Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Pristatysiu Jums automatinės informacijos paslaugą, kuri suteikia galimybę sužinoti apie savo mokėtiną sumą ar permoką, bei kaip šią paslaugą pasinaudoti. Taigi, jeigu norite greitai sužinoti apie savo mokėtiną mokesčių sumą ar permoką, siūlome patogų sprendimą – pasinaudoti automatinę informacijos paslaugą telefonu. Tiesiog iš mobiliojo telefono paskambinkite +37 05 260 5060 ir meniu pasirinkite šešetą bei autentifikuokite save. Skambučio metu autentifikuotis galima vienu iš šių būdų. Pagal telefono numerį, nurodytą mano VMI skiltyje mano duomenys identifikavimas telefonu, pagal telefono numerį ir PIN kodą, taip pat nurodytą mano VMI, PIN kodas papildomai naudojamas tuomet, kai tuo pačiu telefono numeriu nori identifikuotis keli asmenys. Tokiu atveju, kiekvienam asmeniui suteikiamas unikalus PIN kodas, kurį būtina įvesti identifikacijos metu. Mobiliuoju parašu, skambučio metu mobiliajame telefone reikia įvesti savo asmens kodą ir patvirtinti prisijungimą mobiliojo parašo kodu. Tai yra išgirdus kontrolinį kodą suvesti SPIN kodą. Po sėkmingos autentifikacijos išgirsite tokią informaciją. Labadiena, jūs paskambinote į Valstybinės mokesčių inspekcijos informacijos centrą. Pasirinkite norimą temą. Jūs turite mokėtiną sumą ir permoką. Jei norite sužinoti mokėtiną sumą ir permoką, spauskite vienetą. Jūsų mokėtina suma yra 2 eurai 0 euro centų. Permoka yra 1 euras 37 euro centai. Detalę informaciją, skaitant ir delspinigius, galite pasitikrinti prisijungę prie mano VMI. Jeigu norite informaciją apie mokėtiną sumą ir permoką gauti trumpąją SMS žinute, spauskite dvejetą. Svarbu paminėti, kad tuo atveju, jeigu mokėtinos sumos ar permokos neturite, apie tai taip pat būsite informuoti. Jeigu skambučio metu išgirdote informaciją, jog turite mokėtiną sumą, ją galite sumokėti prisijungę prie mano VMI, išskleidę meniu punktą mokesčiai ir baudos, bei paspaudę mygtuką sumokėti visą sumą. Svarbu tai, jeigu mokesčių sumas vėluojate sumokėti, tokiu atveju skaičiuojami delspinigiai. Delspinigiai persiskaičiuoja kiekvieną kartą prisijungus prie mano VMI. Na, o jeigu skambučio metu sužinojote, jog turite permoką, ją galite susigrąžinti į banko sąskaitą ar įskaityti nesumokėtoms sumoms, išskleidę meniu punktą permokos ir grąžinimai, paspaudę mygtuką susigrąžinti arba įskaityti. Šią automatinę informacijos paslaugą galite pasinaudoti visą parą. Paskambinus nereikės laukti eilėje, kol atsilieps konsultantas, informaciją gausite greitai ir patogiai. Taip pat ją galėsite gauti ir SMS žinute. Laiku gauta informacija padės išvengti mokestinių pasekmių, nes laiku sumokėjus mokesčius nebus skaičiuojami delspinigiai, nevykdomas išieškojimas. Taip pat laiku sužinoję apie permokas, galėsite ir jas laiku įskaityti nesumokėtoms sumoms ar susigrąžinti į banko sąskaitą. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti pasinaudoję šiais šaltiniais.